foi em estas rancotinhas a comentar? Man gražus buvo pirmas kelnys ir pagal rezultatą, pagal žaidimą. Aš esu sakęs Vilniui, kaip žaidėm. Aš norėčiau, kad mes lygų žaidimą ilgiau išlaikytume. Vilniui gal kokias 4-3 minutės žaidėm. Paskui nuėjo ir nuėjo į šoną. Nu, čia va, visą pirmą kelinuką atsilaikėm. Bet tie patys 5 žmonės nežaidžia visai neblogai. Čia galime mes tą sukurti 5, ten 6 žmonės išeina. Bet tik prasidėjo kažkokie kaitaliojimai ir to tokios vat, brandos neturim. Vis tiek jaunesni žmonės išeina, kad palaikyk kamuolį, ramiau, neklys, nes viską antrą tą kelinuką baudė vien grinai iš klaidų. Nesuspėjom, mes sakau, kas čia taip praleidžia tos tritaškius. Treneri, nespėjom kartu užsimti vietų, atbėgo, numetė, metą į krepšį. Tai tas liūdina, bet aš galvoju, kad nu, viskas ištaisom. Kažkiek tai, kiek galėjom, atsilaikėm, jie pradėjo per buvą, daugiau po krepšių žaisti ir nu, kažkaip pradėjo paskui griūti, kad mes eisim padėti, ne nuo to, nuo gaudėloko eina padėti, toks nieko, viskas jau čia praeitis, reikia žiūrėti į priekį. Taip, tos dvejas rungtynės, jau čia vis tiek viskas aišku, gal nesileisim į detalės, o už visą sezoną, kokį pažymį parašytumėte visai komandai žaidimą, 10 baliai sistemą? 7. 7. Tokia kokia vieta užėmė. Jeigu būtume aukščiau į viršų, tai būtų ne 6-5, bet būtų daugiau dosidėję po vieną. Ar teisybės žinojau, kad Elvar Fridriksonas vis dėl to kitą sezoną Ispanijai žais? Ne, čia gandai. Gandai? Žurnalistas vadovaujantis gandais. Tamsta esat. Niekas man dar nepasakė, nereikia čia manęs gazdinti. Ne, bet Šiauliai stengsis jį išlaikyti? Nu, matėt, kaip parodėm pagarbą ir norim, kad žmogus tikrai suprastų, kad jis neįlinį sezoną turėjo ir labai gaila, kad čia ta liga neleido pasirodyti mum iki galo, bet va, sugalvojom, kad reikia nors taip žmogų išleisti keliom sekundėm, kad jis suprastų, koks jisai mums svarbus. Bet kad liktų turbūt reiktų dvigubint algą? Maždaug. Nepradėkim kalbėti apie pinigus. Aš mėgstu tokį posakį, kokia gali būti kalba apie pinigus tarp žmonių inteligentų. Apie pinigų kiek iš nėra. Aš dar norėčiau akcentų sudėlioti dėl kito sezono. Vis tiek jau turit gal kažkokią viziją, lyderių išsaugojimas, ta branda, kas yra klubo administracijoje, eina tuo pačiu keliu, ar ieškosit kažkokių naujovių. Kaip mes matysim, kada mes vėl matysim Šiaulius tą tokį etatinį bronzos medalininką? Ta vizija tokia. Kada išsaugosim bent 5 ar iš 5 kokius 4 žmonės? Ar čia, tai... nebūna stebuklų. Nu, prisiminkit istoriją, va dabar kiek aš dirbu Šiauliuose, grįžęs į Šiaulius, visais metais 1-2 žmonės lieka visą laiką keičiasi. Kaip norėjau po pirmo sezono ten Birutis, kad dar sužaistų ten Žalgiris, jo labai nekvietė nieko. Bet va tie, kaip ponas sakė, mani, viską pakeičia žmogus, ten negalvoja dar kažkas. Būtų jisai išlikęs, atsirado Lukošiūnas, būtų dar pabuvę. Vat, Gustys, Griciūnas, jau kažkoks tai būtų išlikęs brandolys. Tai, jie tik tai sužaidė, išsilakstė. Dėl to, kad nesugebam išsaugoti. Čia labai elementaru ir paprastai. Dabar, pavyzdžiui, aš prieš varžybas turiu pasakyti, ką pasakiau žaidėjim. Jeigu mes laimėm šitas varžybas, visi, kurie šiandien dalyvauja varžybose, turit garantuotą kontraktą su Šiauliais. Nu, dabar suprantat, kad ne visi turės. Nu, tai va toks man ir atsakymas. Aš nežinau, mes nieko dar nesvarstėm. Bet tai, treneri, čia toks uždaras ratas. Jūs gaunat žaidėją, jūs pakeliat jo vertę, o po to jūs jo neišlaikot. Jūs taip. Esate donorai kitoms komandoms. Taip, labai tai... gerai pasakėjai. Esu donoras iš tikrųjų. Einu, esate duodu donor. Kraują visą laiką ir dar ir žaidėjus duodu. Tai dabar kokia situacija? Kaip iš juos išsirutuliot? Kokių šaltinių reikia tada ieškoti? Kaip tai komandai perliut per save? Nekalbėkim. Apie pinigus nekalbėkim, bet čia yra apie juos. Strategijos reikalas, ar kas, ar žaidėjų motivacija kažkokia? Strategija taip aš įsivaizduoju. Kaip pavyzdžiui, sakysim, NBA, jie paima kažkokį žaidėją, jisai dar yra jaunas, jis dar netraukia, bet jis įsivaizduoja, kad ne Luka Dončičius Denverio užstrigo dabar. Nikola Jokičius. Jokičius. Mm-hmm. Jeigu jis ten kažkur tai buvo nežinomas, kada jį pakvietė, bet jie eilę metų jį laikė ir paskui jį gali lipdyti kitus žaidėjus. Tai dabar, pavyzdžiui, paėmus ten jaunesnius, iš jaunų nesubursi komandos. Jau pripažinkim taip. Paimsi vyresnius,
Vėlgi, jie ten yra daug brangesni. Reiškia, kažkokia strategija yra tokia, kad turi ir tokių, išlaikom tą ten dviem metam, va, pasikviečiam šitą žmogų ir po trijų metų, sakysim, ar po dviejų metų bus kažkokia tai, va, tokia brandesnė komanda. Brandesnė, nu kaip būdavo anksčiau, tai, sakysim, žaidė Giedrius Pečiulionis, ten Giedraitis, Vaičiūnas, tas pats Urbonas, Danusevičius, Birutis. Čia jie rodo nežvaigždės. Jie geri super žaidėjai, ten žaidėjai kiti ir Lietuvos rinktinė, viskas. Bet jie buvo brandolys. Prie jų galėjai paimti ten, atėjo Mindaugas Žukauskas, atėjo Slanina ir jie paskui kopė karjeros laiptus, o kad buvo brandolys. Dabar taigi jūs žinot, Žilvinas, nežinau kiek kolega, yra sportavęs krepšinė, tai bet kokiu dalykai išmokyti reikia daug laiko. Reikia laiko, reikia, kad suprastų, kad jis jau nebijotų imtis iniciatyvas. Aš šiandien, pavyzdžiui, nežiūriu į rezultatus, aš labai džiaugiuosi ten Varno nekokiais tritaškais pataikymai. Tritaškis tai elementarus toksai metimas, bet čia jis veržės, jis atsilošė, jis pataiko. Eimantas Stankevičius prasižiūrė, va, tai dar prijung savo tos tritaškius, kad atsitrauks labiau ir tu išmesi laisvas, va tada būsi daug brandesnis žaidėjas. Tai čia dabar, va, tik į pabaigą sezono. Taip susigaudom, tai va, tai įsivaizduokit kaip. Nu ir pabaigai tada treneris Gediminas Petrauskas Pasvaly prasitalė po paskutinių rungtynių, sako, galbūt istorija atėjo ir aš turiu dėti tašką. Turbūt treneris Antanas Reika nededa tašką šiame klube. Nededu aš. Man svarbiausia, kad man visi linkėjo, čia kaip gimtadienis buvo ir sakau, man kad tik tai būtų sveikatos. Man noro, man noro mokytis, noro mokyti kitus, dabar per kraštus yra. Visą laiką aš noriu kažką surasti, atrasti naują ir aš, man kad tik leistų sveikata, tai su malonumu perteikčiau tą savo patirtį. Ačiū, to ir palinkėsim. Geros vasaros sėkmės ir naujo sezono. Sėkmės ir jums. Ačiū. Treneris su pergale su Vėjeliu į ketvirtfinalį antrą kartą Šiauliai vykti užtikrintai. Ar jau kažkiek tai buvo pusfinalio repeticija, ar kaip jūs sakėte, po pirmosios pergalės nuteikti maksimaliai, nes varžovai mirs aikštelį, kad būtų maksimali koncentracija, taip ir buvo, ko gero? Šiauliai priešinosi, kiek jie galėjo šiandien, kiek tas jų suolas leido. Trumpesnį suolą turėjo, paskui baigėsi jiems ta energija. Labai gaila, kad jie susirgos, linkėjimai visiems žaidėjams kuo greičiau pasveikti. Bet mes žiūrėjom savo reikalus ir antram, trečiam kelny žaidėjai perjungė aukščiausią pavarą, žino, kad pusfinalis jau už kelių dienų ir žino, kokiu ritmu turim žaisti. Ir labai laimingas esu dėl to, kad mano visi nuogastavimai, kad bus sunku, kad sunku bus žaidėjus motyvuoti, jie parodė, kad yra profesionalai. Visi aukščiausio lygio ir man patinka kartais taip klyst, tokiu būdu klyst. Buvo planas varžovus vėl žudyti tritaškiais, kaip ir buvo Vilniuje? Ne, tai čia jų tokia gynyba, jie mums leido, kiek čia mes įmetėm vėl 17? Nemažai. Jo, tai planas visą laik toksai yra, žinot, visą laik norisi į vidų, jeigu vidui labiau susispaus, jeigu mums duoda, mes tikrai mesime. Echodo pataupėt? Jo, pataupėm, nes šiek tiek mikro kažkas yra, tai nenorim kažko aštrinti situacijos ir taip toliau, bet tikimės, kad sekančios rungtynės tikrai jisai bus. Ir ko labiausiai džiaugiamės, tai pagaliau mums rytui baigėsi tos, kaip aš vadinu, sunkiausios rungtynės. Pačios sunkiausios rungtynės jos baigėsi, o tos sunkiausios, kaip aš vadinu, tai yra prieš save. Dabar prasidės rungtynės prieš varžovą. Mes su Vaidovo nuogastavom transliacijos metu, ar tokios lengvos pergalės prieš pusfinalį nebus čia meškos paslauga? Laikas parodys. Aišku, norėjom geresnės kovos, bet treniruotės gavosi geros. Einam į pusfinalį, pakeltą galvą ir pasiruošę. Svarbiausia, kad būtume iki pačios paskutinės dienos sveiki. Nu, paskutinį. O Lietkabelio didžiausi kozeriai, ko išsiskiria ta komanda, pliusai jos? Turi kiekvienoj pozicijoje tikrai aukšto lygio žaidėją ir reikės jau stabdyti. Gerai treniruojama komanda, gerai paruošta komanda, turi daug, kaip pasakyti, ilgų tokių derinių, daug užtvarų žaidžia, reikės gerai pasiruošti visų pirma. O tada, kai gerai pasiruoši, tada jau eini į aikštelę. Tai, ačiū. Ačiū Jums. Visą.